Valgiau čipsų ir užsigėriau Coca-Cola. O, mažute, ar matai piramidę maisto? Ar dažnai maistus vartuoji? Taip. Dažnai dar čipsus valgiai? Taip. Pats geriausias vaistas yra nuo visų ligų, žinokit, yra tabletės nuo visų ligų. Thank you.
Galima? Prašau. Oi, padėkit, gydytoja, man labai niežti. Vai, kas čia dabar mums mūsų tablečių nuo visų ligų? Tau mažutė vaistai nuo alergijos. Dėk po liežuviuku ir laikyk. Ne, šitoms galas. Viską pradėsiu iš naujo. Man jau nebereikia.